都不要，要金鸟给他打，看我听。Sveiki, čia Deividas Dubinas, Šanchajus ir čia sportuok visur ir visada. Šiandien padarysime tabatą treniruotę, du pratimai, bus atspaudimai ir mountain climbing. 4 minutės treniruotė, iš pradžio atliekame vieną pratimą 20 sekundžių ir 10 sekundžių poilsio, po to vėl iš karto atliekame 20 sekundžių kitą pratimą ir 10 sekundžių poilsio. Taigi, pradėkime. Your theories catch fire. I can't find no silver linings. I don't mean to try. What is that? Oh, time it. I'm covering my ears like a king. When your words mean nothing, I go la la la. I'm turning up the volume when you speak. Gera mankštelė. Na ir darom vėl. Rutinė, presas. Važiuojam toliau. Treniruotės stilius, reiškia pagal Šanchajaus ritmą. Geras vaizdas sportuoti, ne?
baigiu sportuoti per atostogas. Dar pilsėkime šitą. Atrodo, ir žmonės nori sportuoti taip pat. Gal matėm visi nirotas. Na ką, puikiai treniruotė. Šanchajus. Palinkėsim visiems sveikatos. Nepamirškite sportuoti per atostogas. Ir vykite su manimi. Iki kito karto. Čia buvo Deividas Dubinas.